Ok, labas vakaras visiems. Ar mane girdit? Ar mane matot? Ar kokybė tokia? Ar viskas gerai? O, garsas gut. Vaizdas tikiuosi irgi. Puiku. Čia aš tuoj pažiūrėsiu, bet įdomi. Filmuoju čia su keletą, kadangi vieną laidą mano užblokavo. Facebookas už kažką. Na, gerai, labas vakaras visiems dar kartą, junkitės, po truputuką, šiandien rimtai labai noriu prasieiti, manau, kad daugelį atsakysiu į tikrai svarbius klausimus. Tuoj sekundėlį. Ok. Tai junkitės, junkitės visi. Tuo aš kol. Kodėl neduodai rašyti? Labas, labas, junkitės visi. Kodėl neduoda įrašyti? Tuoj sekundę. Taip. Kaip laikotės, kaip gyvenat? Ar viskas gerai? Na, lyg tai viskas ok. Taigi, o, matau jau jūsų nemažai prisijungę. Labai puiku, aštuonios vakaro Lietuvos laikų. Ir, manau, važiuojam. Važiuojam, iš tikrųjų, pasistengsiu šiandien atsakyti tokį svarbų klausimą. Pas mus šiandien laida jau 11 savaitė, 42, jau 42 kartą aš su jumis. Ir šiandien laida VPR, verslas, pinigai, rezultatas, kaip to pasiekti, kaip būti turtingu, viskas, kas susiję su uždarbiu, su pinigais, su verslu. Taigi šiandien neišimtis, tokia pati diena, taip pat pirmadienis, 11 pirmadienis ir važiuojame. Taigi matau atrašinėt, kad puikiai augat, augat, super, jėga. Taip. Laimonai, jo, šypsena sukelia, tai pačiu už meistrą. Tikiuosi, ir šiandien aš noriu, kad iš tikrųjų tikrai būčiau jums meistras, tikrai būčiau jums treneris. Šiek tiek įžangos. Tai, ką aš darau, iš tikrųjų, manau, kad dariau tai visą laiką, nes teko organizuoti, kontroliuoti žmonės, priiminėti, spręsti, organizuoti naujus verslus. Ir dariau tai daugybė šalių. Kaip nekeisi, darau tai dabar. Bet būtent vat pradėjau mokinti žmonės, tai prieš kokius dabar 17, manau, kokiais 12 metais. 12 metais aš kėliau pirmus video YouTube'us. Į YouTube'ą mane paprašė, paskatino draugės, sako, atvažiuosi ir rašyk daug atsakymų žmonėms, nes jiem to reikia. Na, aš aišku, be abejo priešinusi, kai mes dažnai priešinamės, ne, bet tai pradėjau daryti. Taigi tada, jeigu taip skaičiuoti, nu, jau pakankamai nemažai, 5 metai. Per 5 metus labai stipriai išaugom, aplinkėm daugumą Lietuvos trenerių, gūrų, ko tik norite. Vėlgi tas aplinkimas nelinktyniavom, bet taip gavosi, kad mes didžiausią auditoriją surinkam, esam didžiausiai, nu, visur kitur. Nu, tai turbūt tikriausia čia. Nežinau, ar čia varžybos, bet vis tik tai rodiklis, kad nešam naudą. Ir kaip aš prie to priėjau? Pirmiausia, aš nemašiau protų, kad tai yra gera niša, geras būdas įdirbti pinigus, kad daro daug žmonių ir be abejo niekur nenai. Aš žiūrėjau, kad iš tikrųjų man tai patinka daryti, aš matau tame prasme, mane tai veža. Kas veža yra pas kiekvieną žmogų skirtingi prioritetai, kriterijai, mane veža labai kitų žmonių rezultatus. Tai nėra tai dėl to, kad aš labai fainas.
Tiesiog nu, pas mane tokie kriterijai. Kitam patinka pats procesas mokint, kitam patinka, kai gyrė, ploja, tai nėra jokių būdų blogai. Argi blogai, kai dainininkas dainuoja ir jam ploja, tai rodiklis, jo, arba kviečia bis, tai rodiklis, kad jis nu, neša naudą žmonėms, viskas puiku, kiekvienam savo kriterijai. Ir nėra geras, blogas, nu čia vėlgi. Taip pat aš be abejo, nu, matuoju mano tokį kriteriją, tai yra žmonių skaičius, kiek praeina, kaip baigia mokymus, kiek jie uždirba, kiek jie išauga, kaip susitvarko savo psichologiją, ar su kūnu, ar su santykiais ir taip toliau. Nu, mane tai džiugina, man tai suteikia tokį gyvenimo, sakykime, vieną iš dalies, be abejo, prasme. Tai nėra mano viso gyvenimo prasmė, tik mokinti žmonės. Ir aš praėjau tokį pakankamai, nu, pakankamai ilgą kelią. Kėliau kiekvienais metais savo vairius iššūkius ir dalyvau įvairiuose forumuose, pavyzdžiui, atsakinėjau klausimus. Vedžiau, pavyzdžiui, 14 metais, aš padariau savo iššūkį pravesti 100 gyvų seminarų per metus Lietuvoje. 100, pravedžiau aš juos. 100, paskaičiuokite, kiek gaunasi į mėnesį. Gyvų, tai ne taip, kad aš kažkokia tai ACM, KTU ar VDU, jo, mane kažką pasamdė, sumokėjo man pinigėlius, projektas ir aš ten kaip pedagogas iš knygutės skaičiau visiškai ne taip. Kiekvienas seminaras buvo kita mieste, kiekvienas seminaras turėjo kitokią prasmę. Nebuvo jokių knygų, nebuvo jokių pasirašymų, buvo tik tai, kad tema, kurią aš diskutuoju. Vedžiau ten 7 žingsniai ir 7 dėsniai, nu, daugybė iš tikrųjų dėka to klausimų žmonių, jūsų klausimų, prikūriau daug mokymų. Daug, tai jeigu į e-shopą nueisite, pamatysite, kiek yra sukurta. Ir kuo toliau jau, tuo daugiau supratau, kad žmogui padėti, jam reikia sukurti sistemą mokymų. Mane visada, iš tikrųjų, nu, niekada nekabino, arba visada man būdavo keista, kad man kaip ir nepatingas aš buvau žavėjusi, tarkim, krepšiniu arba koncertu. Smagu, fainai, bet tai žinau, kad tai trūks trumpai. Ką reiškia trumpai, tai suteiks malonumą, viskas ok, jeigu aš einu ir to tikiuosi, tai viskas ok, bet jeigu aš viliuosi ir tikiuosi, kad tai pakeis mano gyvenimą, ar pakeis mano būsiną ilgam arba visam, to nevyksta. Žmogus labai nori per trumpą laiką gauti viską, todėl labai siekia kažkokio tai nušvietimo, kažkokio tai pabudimo, nes, nu ką, pabudai ir daugiau nieko nereikia daryti. Nušvietimo pajutai ir supratai viso gyvenimo prasme, nu toks piliulė tokia, žinot, tabletė. Ir aš kuo toliau jau, tu daugiau supratau ir iš tikrųjų prisipažinsiu, nieko aš nesupratau. Mane žmonės skatino ir sakė, sukurk, mes pas tave vaikštame seminarus, mes ten pas tave mokinamės, bet tu gali sukurt, ves mus kažkaip ilgiau. Dėka to atsirado iš mokykla.lt, 14 metais sausio 20 dieną. Puikiai prisimenu tą datą, kai mane mano mokiniai, kurie pas mane mokinus, sako, Evgenijau, padaryk kažkokius tai ilgalaikius mokymus. Sako, kodėl? Vaikas sako, mums trūksta tai motivacijos, tai atsakymų, kelias gynų. Įvairūs mūsų. Aš supratau, kad vis tik tai reikia kur sistemą. Sistemą, kaip žmogų būtų galima mokintis nuo A iki Z. Tai yra žingsnis po žingsnio, ne, ką daryti. Dėka to atsirado įvairių metodikų, atsirado įvairių instrumentų, ką galite naudoti ir jūs. Be abejo, laidoje aš duodu tik tai po vieną kitą instrumentą. Ne dėl to, kad man gaila, bet dėl to, kad aš negaliu iškirpti iš kažką, tai iš kažkų tai mokymų, 3 mėnesių, 6 mėnesių, ar tai metinių, ar kokių nors, ir jums duoti, ir jums tai veiks. Ne, aš privalau duoti tai, kas iš tikrųjų jums veiks, vat dabar, vat čia ir dabar. Kažkoks suvokimas, kažkoks patarimas, kažkoks sprendimas, ar problemos, kažkoks parodymas, tai kurią jūs supratė, jūs šiek tiek pakeisite. Bet tokiu būdu aš nesakysiu, žinot, kaip vairavimo automobilį, jeigu mokins, sakys, spaus gazą, spaus. Bet nepasakyti nei kokį stabdžį, nei kai vairas sukasi ir taip toliau. Nu tai va čia yra, todėl tiesiog pasakoja apie automobilį. Rizikos faktorius, nauda, kaip jis važiuoja, kaip jis vartoja, pasakoja, bet nemokini jo važiuoti. Tai va čia ir yra, kodėl reikia eiti mokymus gyliai. Kodėl gyliai? Visas tas klausyti, taip toliau, taip, tai kaip pasakoja apie gyvenimą, tai padeda suprasti, argi blogai, vat kaip aš ten. Vogdavo pastėti mašiną, įdomu, jis iki šiol žino ar ne, nu turbūt žino. Ir mes važinėjome naktimis po rajoną. Tai, nu tai blogai, bet apie mašiną žinojai daug ką. Ir kai jau pagaliau gavai tai svajotas teisės, tą pačią savaitę padariau avariją, nes nu jau viską žinojau. Tai irgi toks istorija, realiai, įstulpa. Visi gyvi, aš paliko ir taip toliau. Tai todėl aš priverstas
nesugriauti, nesužaloti jūsų, o tiesiog jums duoti tokias gairias. Nes tikras mokymas, jis nėra slaptas, tiesiog jis turi būti, nežinau, sakykime, ilgalaikis, brangus, nežinau, konkretus, su testais, su instrumentais, su egzaminais, vos ne, nors aš nemėgstu egzaminų ir nieko nekuriu per egzaminus. Nes tai jau tokia, kad aš privalai, tu man už tą atsakyti. Žmogus turi pats laisvą valią ir daug kas mano mokymų, pažiūrėjau, įsigy ir nepraeina iki galo, nepažiūri net, nes nereikia niekur važiuoti, nereikia nieko daryti kaip tokio. Nu tik tai dirb su savimi, su savo vidumi. Ir jie nesugyba net dažiūrėti iki galo. Yra tokių žmonių, yra tokių žmonių. Gaila, negaila man, bet galim būtų padaryti kažkokį tai egzaminus, kažkokį tai ten taip ar anaip, bet todėl principas pats, šiek tiek jums noriu šiandien duoti, būtent instrumentus. Na, dažnai užduotas žmonės, tai kaipgi taip, ar galima išeiti kažkur, ar galima kažką padaryti, ar vis tik tai mano gyvenimas pasikeisiu, taip klausysiu, aš jų žiūriu, dar kitų žiūriu, arba visos Lietuvos žiūriu, nemokamus mokymus. Neįmanoma. Aš manau, kad neįmanoma. Šiek tiek sušvelinti, šiek tiek save pakeisti, bet todėl, kad suvokimas ir darimas eina kartu. Tai pirmas dalykas, ką reikia suvokti. Daug žmonių, jie moko labai vizualizuoti, medituoti, bet jie nedaro nieko, kad ten nueiti. Tai pirma pamoka visiems. Turi būti tolygiai. Supratai, eini taikai. Kitas sako, tai aš kai viską suprasiu, tada darysiu, niekada. Kitas sako, nėra kada galvoti. Tai va čia yra dvi problemos ir ne vienas iš tų žmonių niekur nenuėjęs. Faktas. Nu, tiesiog nėra tokių žmonių, kuris daro buką ir pasiekia aukštumų. Nėra. Jis tiesiog išgyvena. Yra tas, kuris masto viską žino, jis nieko irgi nepasiekia, nepadaro, neatneša naudos nei savo, nei kitiems. Reiškia, turi būti taip. Suvokiai, taikiai. Jo? Eini, pradedi supras, kur eini ką. Turiu, kad yra dvasingumas, materialumas, tai aš taip vadinu. Tai yra fizinis, jo, ir dvasinis. Jie kartu tai dvi kojos. Viena koja materiali, tai yra veiksmai jūsų. Kita dvasinė koja, tai yra mąstymas, kur jūs imat, ką jūs darot, dėl ko jūs gyvenat. Suprasti tokio kaip dalyko, supratau ir viskas neegzistuoja. Yra momentas supratimo. Bet po trijų dienų pas jūs vėl iškilo klausimą. Tai gyvenimas, tai procesas. Todėl aš noriu tokį padaryti jums, pirmą kartą būtų tai darau. Taip, ačiū visiems, jau pažiūriu komentarus, gal kažkas bus į tėmą. Taip, labas, labas visiems, smagu, kad jūs esate čia. Edvinas rašo, sveiki, aš čia be puolimo, bet klausau jūsų seminarus kokius gerus 4-5 mėnesius. Kartais ir ne po vieną per dieną, bet jau darosi nebeįdamu, nes girdžiu praktiškai tą patį per tą patį. Ar aš jau užaugo, ar nusileidau ir taip toliau. Nu, viskas priklauso Edvinai nuo lūkesčių. Nuo lūkesčių, ko jūs tikėtės iš mano seminaro, kitų žmonių ten, ar, nu, dabar kalbam apie mane. Ko jūs tikėtės? Jeigu jūs tikėtės irgi be polimo, Edvinai, tiesiog aš dabar atsakinėjau visiems žmonėms, kas pamatys, o pamatys šimtai žmonių šitą video. Be polimo. Jeigu jūs tikėtės, kad beklausydami jūs su gyvenimas pasikeis, tai neįmanoma. Todėl daug įdomesnė diskusija, tarkim, o aš jau gynių paklausiau, kad reikia daryti ar tą, supratau tą ar tą, ne faktas, kad aš turėjau dar tau minį. Nes dažnai būna, kad vyras nemyli, ten nedavino į gilių, nieko, aš sakau, nu skirkis. Tai nereikia kaip bėg daryti, ašgi turėjau ne tai omeny. Ne tai omeny turėjau, nes todėl pirmiausia, aš tą turiu minį, ką išgirsti tenai. Žinot, ta frazė tokia, ne? Aš žinau, ką aš kalbu, jo atsakau, bet aš neatsakau už tai, ką jūs girdite. Dabar tas pats per tą patį, aš manau, kad mes suvokiam tik tai, ką mes galim suvokti dabartinį savo vystymosi stadijoje, laiptukę. Jo, kaip ir sakai, nusileidu lygio ar pakylo, tokio. Ne, mes visi esame tam tikram lygiai, tokia tam tikram laiptukė. Mes negalim išgirsti informaciją, kaip ir čia. Nu, ar girdit informaciją iš kažkur, tai einam rinkti tušių butelių ir nusipirksim, nežinau, dekaloną ir prisigersim. Sakiu, tai kur aš galiu, galit nuėti ten kur nors prie mauželių, paklausyti kažneką. Jūs net, nu, nekai. Taip pat, ar jūs girdit tokio, kad investuojam ir važiuojam ten kažkur, tai padarysim, statysim 3 milijonus.
Todėl, kad tai yra tam tikras lygmuo, faktas, kad aš ten pat girdžiu tą patį, jeigu noriu išgirsti naują, reikia išeiti į kitą lygį. O aš einu apie tai ir vedu, noriu jums įtikinti, kad yra kiti lygiai. Tai yra esmė. Aš, Edvina, jeigu mane žiūri, nu, vėlgi, žinai, 4-5 mėnesiai mažai, pas mane yra virš 1000 video vien lietuvių kalba rašyta. Tai čia yra po du video, tai čia ilgai žiūrėti, nu, tikrai labai daug yra. Aš mokinuosi dar kartą, kaip aš mokinuosi. Jeigu aš girdžiu labai retai kažką naujo, tai aš girdžiu tą patį ir aš, nu, pažiūriu. Aš tai nežiūriu, jeigu aš tai suprantu. Aš žiūriu ten, kur man nedaina, aš galvoju kažkokia tai, nu, tarkim, brėda šneka, o ten man įdomu suprasti. Kartais tai ir būna, jo, kažkokia tai nesąmonė, bet kartais tai būna įdomių idėjų, kad pralauš mano protą, kitoks rakursas, kitoks kampas, tai ir mokina mane. Todėl, draugai, mes mokinamės iš to, ką mes nesuprantam. Ką mes suprantam, kas dažnai būna, šitas lektorius koks fainas, oi, aš taip pat galvoju, jūs nieko neišmoksit. Ir kimta, kuris nusišneka, nu, suprantat, nesuprantat jo, kažkas svajoja, kažkas čia siūlo, neįmanoma, čia taip gyvendinim, čia tik jums tai pasisekia. Tai va, reikia tokį ir mokintis, nes jūs nesuprantat, kaip tai galima. Kažkas perka naujus Ferrarius kiekvienais metais, nes tas jau paseno ir dauguma iš Lietuvos gyventojų nesupranta. Nieko savo, aš 500 uždirbu, ten turbūt vagys, niekšas kažką, bet reikia klausyti, ką jis daro, ką jis masto, kaip jis tai nuėjo. Aš buvau laidoje Lanka. Kaip jinai vadinasi, televizorius nežiūriu. Yra kaip yra. Aš pasakoju, nu čia kam įdomu dabar, ką kalbu, kad nesikartuot. Nu eikit žemyn ir pažiūrėkit mano video vieną. Čia prieš tai, čia ketvirtadienio video. Nežinau, čia dabar šiandien pas mūsų 11, ne? Tai 10, 9, 8, 7 dieną. Ir YouTube yra, ten iš Polo LNK laidos. Pažiūrėkite, aš pasakau. Tai va, todėl... Laimonas irgi kažkur buvo, nežinau. Tai va, todėl, okei, okay, važiuojam, nes vis tik tai laikas bėga, aš noriu jums tokio padaryti tokią įdomią dovaną, žinau. Papasakosiu tą dalyką, kurį niekada nesakiau. Aišku, daugeliu tai atrodys kaip pardavimas, tikriausiai galbūt taip ir yra, bet vis tik tai aš manau, kad jums daug kas paaiškės. Aš vis tik noriu su kiekvieną laidą šiek tiek jums atskleisti kažkokia tai naujos informacijos, bet sakau, aš ne dėl to, kad gailiu, tada man reikėtų padaryti tam tikrą laidų seką, tarkim ten, kiek reikėtų padaryti minimaliai, nu gal kokie 30 laidų po valandą. Ir tada tą laidą po laidą reikia duoti instrumentus, ką jums daryti. Ką suvokinėti, ką skaityti, kaip, sakykime, medituoti, nes iš tikrųjų medituoti yra mąstyti. Kodėl man čia susistamba? Palaukit sekundę, draugai. Tuoj sekundėlę. Ne, paskui čia komanda. Baras. Kažkodėl tai video pas mane čia. Neduoda rašyti. Taigi, todėl, atsiprašau, techniniai nesklandumai, bet man šis video irgi svarbus, aš papasakosiu viską jums išsamiai. Todėl, dabar, iš tikrųjų, ta sekundė įsisaugos ir mes važiuosim toliau, ok? 5 sekundės liko. Pasiruoškite, įsitaisykite, aš jums papasakosiu labai įdomų dalyką. Labai įdomų dalyką. Parodysiu, kaip dirbama, kaip aš dirbu su žmonėmis. Dabar jūs, kaip žinote, toje sekundė, hip, maksimum. Ok, nu gerai, galim tai padaryti. Taip. Dar kartelį paleisiu. Taigi, važiuojam, atsiprašau, techninius nesklandumus. 25 spalio organizuoju stovyklą į Dubajų. Darau 3 stovyklas per metus, tai yra santykiai, kas svarbiausia, kuriame vyks su šeima ir išėti į santykių tai kitokį lygį, emocinį lygį. Turkijoje, nes geriausias aptarnavimas, vieną darau tokiam dvasinė, ne, tai arba Indija, arba Indonezija, Bali ir taip toliau. Ir vieną darau
apie pinigus. Tai yra verslas Dubajus labai tinkamas tam, motivuoti save, pamatyti, kaip gyvena kiti žmonės, taip pat irgi pradėti suprasti nesuprantamus dalykus, nuvažiuoti gal kaip dangoržiai, kaip tik pinigų, iš kur kaip, bet kai tu būni ten, gyveni tenai, tu bendrauji, komunikuoji, tam pat tau aiškiau, kad tai galima pasiekti. Ir tai labai svarbus dalykas. Todėl aš padarau paprastą dalyką. Atidarau stovyklos temas. Tai yra mes 7 dienas busim kartu, 5 dienos vyks mokymai. Ir jūs suprastumėt, kaip vyksta. Vyksta iš tikrųjų pakankamai nesudėtingai. Ką reiškia nesudėtingai? Kai žinai, ką daryti. Pasakysiu, ką aš turiu minį. Sugebėjimas sukurti seką, sugebėjimas metodiškai paaiškinti, kas po ko turi būti suprasta, suvokta, kada ką daryti ir kur yra klaidos ir kur yra. Nėra klaidos, tai yra labai sudėtinga. Tai sukurti yra tikrai reikalauja labai didelės patirties, žinių, sugebėjimų, daug visko. Pasakyčiau, kad aš tai išmokau ir perpasakau jums, aš niekada neįčiau tokius mokymus, kas yra labai dažnai matosi išmokinta kalba, tragiškai. Bet jeigu turi tą kūrybinę talentą, kur tu gali sukurti, kur tu matai sprendimus visur, tada tu gali tai padaryti. Todėl 5 dienos vyks mokymai. Kiekvieną dieną mes eisime link to tokio savęs turtingesnio suvokimo, savęs pranašesnio. Ir kad 5 dieną žmogus aiškiai suvoktų tas, kas vyks, jo gyvenimą ateinančius 2 ar 5 metus. Mes visi norime žinoti, mes norim visi tokios kaip garantijos, mes norim visi aiškiai žinoti, kur mes einam, ką reikia daryti dėl to. Ir aš jūs dabar papasakosiu, kai vyksta tie mokymai. Pirmiausia, mes visada susitarkom savo galvą. Ką reiškia savo galvą? Jūs suprantate, kad mes galim viską, ką ir kiti. Milijonierius arba varšas, jie iš esmės nesiskiria. Tikiuosi, čia kas mane žiūri, tai šimtai žmonių, jūs nesat iš tos pozicijos tokios, kad oi, čia pasisekė, kas buvo toj pačioj laidoje, galit pažiūrėti, laida išeis už poros savaičių kažkada, kaip, oi, čia man mokesčiai, žmogus totaliai skundžiasi, visi kalti. Kai buvo viskas gerai, tai jisai buvo fainas, tai jis padarė. Bet kai klientai nebeperka, klientų srautas sumažėjęs, mokesčiai nureikalavo mokesčio, tai kaip kitaip ir anksčiau tai buvo, ir jis jau nežino, ką daryti, nesugebėjo valicinuotis, ir jis skatina visus. Tai aš tikiuosi, jūs netokie. Todėl, pirmą dieną mes dirbsime su taupumo ir taupimo žalą. Nes jokie turtai, jokie pinigai niekada nesipasta žmogų, kuris taupo. Ir dabar, kas vyksta dabar, tai yra tiesiog tai faktas. Žmonės neturi jokios ateities vizijos. Jie tiesiog sako, o, sergi tabletė, o, nėra pinigų taupyk, viskas. Jokios vizijos, jokių perspektyvų nieko neturi, jie tik sprendžia čia ar dabar. Tai yra ubogo filosofija. Tai varšo, taip kaip sakau, rankį bunkas, prisigėriau ir viskas gerai, diena praėjo. Čia iš tos pusės irgi dvasinės, čia ir dabar. Todėl, kodėl mes blokuojame pinigų atėjimą gyvenimą? Jūs suprantate, kad jeigu dabar dauguma iš jūsų atėtų kažkoks mokus, sakytų, davai uždirbsi milijoną, noriu, bet tau reikės daug ką dėl to padaryti. Ką? Investuoti viską, ką turiu. Oi, ne. Tai yra blokavimas atėjimo pinigų iš jūsų gyvenimą. Aš nesakau dabar parduoti namą ir padėti banką pinigus. Bet jūs suprantat idėją. Ir čia yra daugybė faktorių, kai aš pasižymė. Toliau, ar sutaupimas yra lygų uždirbiui? Ar tai tiesa? Toliau, pavyzdžiui, klausimas jums nekyla. Kodėl ir Monte Carlo, kur yra ten turtingiausias žmonės gyvena, daugiausiai uždirbantis ir taip toliau, yra bomžai? Kas tai yra? Ar tai neduoda atsakymą, kad galbūt ne Lietuvoje yra blogai? O kažkas pas mane čia blogai. Ir vat šitą reikia iš šaknim išrauti. Be abejo, tas kas nori. Toliau mes važiuojame kitą dieną. Pinigų vertė. Kam skirti pinigai? Kad pinigai yra resursas, priemonė, instrumentas, bet ne viskas taip paprasta, turbūt tas frazės jūs girdėjote. Bet jei instrumentas yra tenkinti savo užgaidas, ar instrumentas investuoti,
Ar jie ateičiai, ar jie praeičiai, ar kas yra kreditai. Tai svarbu žinoti. Kai mes nesuprantam šitų dalykų, mes elgiamės pagal savo supratimą, pagal savo, ką mus išmokino. O jeigu mes dabar neturime tiek pinigų, kiek mums reikia, kiek mes norėtume, reiškia mūsų, ką mes išmokom, ką mes įsisavinom per gyvenimą, netinkamą. Kaip įdėkti savo visiškai kitokias, nu, sakykime, ten programas, bet iš tikrųjų tai yra vertybės, jo, tas tokius gerosis įsitikinimas, kas tai yra, kaip reaguoti. Toliau, pavyzdžiui, kodėl po žmonės, kurie neturi aiškos tikslo, aš nekalbu apie tikslą sumokėti mokesčius, taip toliau įsipilt kūrą, o neturi tikslo, neturės niekada pinigų. Niekada, niekada neturės. Kodėl? Kaip veikia ta ezoterika, kaip veikia tas vasingumas, kur yra tie filtrai, kodėl, prie ko čia tas tikslas, tai ką man dabar čia ateis? Aš įsamei paaiškinu, kaip veikia pasąmonė, kaip veikia, kaip veikia mūsų kompas, kai mums tik tai atsiranda tikslas, kokiu instrumentu mes pradedam iškoti, kokius instrumentus mes pradedam matyti, pastebėti, kokius sprendimus mes pradedam daryti. O čia yra aukščiausias jo suvokimas. Toliau svarbiausia, kaip nustatyti paslaugos produkto ir net pinigų vertę. Nes galima gi visas pusės, kai jūs perkat produktą įsivertina, bet kaip jums moka pinigus, reikia įvertinti ir ar pinigai turi vertę. Be abejo, kaip jinai nustatoma. Toliau, kas yra asmenybės mastas? Tolygų ir pinigų kiekių, tam skaičių jūsų gyvenime. Nebūna didelės asmenybės, kuri neuždirba daug. Tiesiog nėra. Tai yra smegenų pudrinimas. Nėra. Ar dabar, dėmiai, tai nereiškia, kad ta asmenybė būtinai turi vaikščioti auksais apsikarstis. Ne, yra pas mus Igmant, nu, IKEA savininkas, kuris ten važinėja su troleibusu, nu, taip, marketingas, aišku, toksai man, kaip ir Steve Jobsą, kaip jis nieko neturėjo, o kaip jis turėjo 2000, kiek ten, po 2000 laikrodžius dolerių dovanodavo tam, kas patikdavo Porsche laikrodžius ir taip toliau, kiek jisai viso to darė, bet pas mus toks kuklus jis atrodo, tai ir marketingas, netikėkit, bet tarkim, IKEA savininkas, miliardierius, važinėja su troleibusu ir dar naudoja pensininkų pažymėjimą, kad nupirkt pigiau bilietą. Koks jis fainas, bet asmenybės mastas nustatomas jo rezultatų gyvenimą, taip pat ir pinigų kiekių skaičių. Vėlgi, nežiūrėkite, dabar pavoksiu milijoną, tai didelė asmenybė. Suprantama, kad ne. Toliau irgi taip pat, pavyzdžiui, daug žmonių nelinkia ir nenori daryti verslą. O kaip būti milijonierium be verslo? Yra instrumentų. Aš viską išsamei pasakau stovyklai. Taigi pasakykite dabar, kad kažką to nereikia žinoti, kad nueiti į sėkmę ir užsidirbti pinigų. Ar kažkas, ko pasakiau, yra lično, yra kažkas, ko nereikalinga. Nėra. Tai reikia žinoti. A, jeigu nežinai, nesupranti. Ar gali būti atsakymai, ar gali būti sprendimai? Nėra sprendimų. Nėra. Todėl aš sakau, kad asmenybės mastas, augimas yra grina ezoterika. Nes kūnai tie patys, galimybės tos pačios. Nu, kodėl žmogus mato galimybės visur, kitas niekur? Kodėl kitas moka komunikuoti žmonėmis? Čia grina ezoterika, dvasingumas, psichologija, kaip tik nori. O kitas nesugeba sutart net su geriausiu vaikystės draugu. Kodėl kitas užmezgė visur kontaktus? Reikalingus. O kitas nereikalingus. Kaip su ko pabalevoti? Nu, galbūt reikalingi, ne? Čia yra, o visiems atrodo, kad tam, kad tu uždirbi daug, reikia turėti daug, reikia, kad kažkas duotų, paskolintų, dabar kas vyksta pasaulyje, tai startuoliai, taip toliau, nu, tai yra žmonių žlugdymas. Nes pamatysim tą kartą, jinai jau auga. Ta nusivylusių jaunų, jau senų, jau pasenusių, jaunų pasenusių žmonių, nes jie vis laukia, kada kažkas išras, kad bus inovacija, kad to jis gaus, kažkur nusipelnys, ir jau jam 3-5, ir jis jau subarzda, bet jis vis dar 15 metų svajoklis. Ir kita diena, pardavimo instrumentai, kaip uždirbti pinigai, paslaugos, produktai, technologijos, ištekliai. Papasakosiu 30 verslų, kuriuos pats sukūriau, jo apžvalgą padarysiu. Jūs gi norite mokintis iš praktiko, tikriausiai, tikiuosi. 30, aišku, ne visi. Tiesiog paimsiu įvairius tos, kuriuos net galbūt jūs žinosite, pusė iš jų žinosite, kažkas girdės. Kažkas naudojasi dabar, ten, kur aš prisidėjau.
Todėl penktą dieną tokia turbūt pati įdomiausia, nes ta keturios dienos, tai čia ne 2 valandų mokymai. Čia jau buvimas to aplinkoje tinkama, kuri įtakoja mus. Nes 2 valandų ar ten 3 ir kažkur nueiti, pabūti ar tarp pačių svajoklių, kaip ir aš, prastai. Todėl visada yra filtrai, todėl visada reikia išvykti, pamatyti, apsupti ko daugiau save tokiais žmonėmis, kuriais tu norėtum tapti, su kuriais norėtum bendrauti, matyti aplink save, regėti, uostyti, ragauti tai, ką tu nori tam aukštesniam lygį turėti. Ir penkta, tai yra, sudarau kiekvienam stovyklos dalyviui, o stengiuosi imti nedaug, stengiuosi taip iki 15, kiekvienam stovyklos dalyviui sudarau asmeninį finansinį planą, ką daryti. Tai yra ir darbuotojų, ir verslininkui, ir specialistui, ką jis turėtų daryti, nes jis jau bus supratęs per 4 dienas, kaip jam reikia keistis, ką jam reikia daryti, jam išaiškės įsigrynis, ką jis nori veikti. Ir aš nustatysiu kiekvienam 2-5, kiek jo asmenybės mastas patiems. Ką daryti? Jis grįš, aiškiai žinos. Štai, ką aš jums papasakoju, taip vyksta strateginis mokymasis. Strateginis tai su ilgalaikė perspektyva. Suprantam? Jokie kiti. Netikėkite net savimi, kai sakote, aš kaip ir viską žinau, man reikia tik šito. Tik kompleksiškai. Suprantam? Kitaip nėra. Taip, kažką neteks nustoti daryti, ką mes labai nemėgstam. Kažką naujo reikės pradėti daryti, ko mes irgi labai nemėgstam. Bet tik toks kelias yra. Gerai, pažiūrėsiu, ką turit kokių komentarų. Taip, ar verta samdyti draugus? Kaip tik šiandien, vat kalbėjau, sakiau šitą temą, Gintarė uždavė klausimą. Nėra skirtumo, mes darom verslą ar tai su savo šeimos nariais, ar tai su draugais, ar tai su pusbrolis ir pusės, ir nesvarbu, su tėvais. Jūs užsirašykite savo, jeigu jūs tikrai norite sudaryti pinigų ir turėti pinigų ypatingai versle. Versle visi yra svetimi. Versle nėra savų. Dabar aš nepasakysiu, čia dabar tik teisingai paaiškinti turiu. Kaip negalim suprasti, ne? Aha, reiškia, tada galiu apgauti toliau. Čia jau, suprantu. Svetimi tai yra inertimi, tai jūs jums neatleidžiat, nepriimat. Tai jeigu turi sumokėti jūsų ten sesę už nuomą, jinai atsakingai, jinai turi sumokėti ir turi būti numatytos baudos ir bausmės ir taip toliau, kad jeigu nebūs to, kad versle svetiminis, kitaip jis žlugs. O kai jūs grįžtat namo, jūs tam patartimi. Šitas žmonės nesupranta, nesugeba su šeima daryti nieko. Suprantat? O čiagi pats principas yra suprasti, kaip daroma, tai yra versle nėra draugų, bet čia neteisingai toks sugrįžti. Nėra draugų, tai reiškia apgauti, meluoti. Man nedėdaina tokia, kad versle nėra draugų, tai reiškia apgauti. Man nedėdaina tokia, bet aš suprantu, kai žmonės reaguoja, nes jie viduje neišiuoja apgauti. Šią sekundę gauti naudos, o ten toliau kas bus, tas bus. Todėl galima daryti, ir aš irgi laikausi, kad reikia verslą daryti tik su savais ir ateimais žmonėmis. Nu, tai negi su svetimu geriau daryti. Bet pačiam versle kaip tokiam, ten nėra artimų, ten nėra giminės, ten yra verslas. Uždarėt parduotuvę, viskas, galite gerti vyną, nežinau, šampaną ar kažką, jūs artimiai išnekat, viską atvirai. Atsidaro ofisas, viskas, jūs negiminės. Jūs kiekvienas turite savo pareigas, jūs kiekvienas iš jūsų turite užduotis, jas vykdo, įgyveninat, viskas. Suprantat, čia yra konkretu, kitaip bus prastai. Taip, aš gytis, čia versas nuo 0, 2, čia versas nuo A iki Z gyti. Taip, nes nuo 0 iš 0 nieko negali sukurti. Aš jau šitą sakęs ne vienoje laidoje, kad iš 0 nesikuria niekas. Yra vis tiek kažkas, tai jūsų patirtis, jūsų žinios, kad ir ten 100 eurų, kažką galim padaryti. Vis tiek galim padaryti. Už 50 eurų nupirkti koinių, už 50 eurų padaryti Facebook'o reklamą ir parduotas koinės už 120. Vat ir biznis. Čia tai nežinau, klausimas, durniam sekasi. Nu ką, žinau, kiekvienam, čia nežinau. Nu, tad vėl, kiekvieną citatą, kiekvieną Biblijos, Toros, Korano, Bhagavad Gitos frazė, tezė, malda, mantra, sutra, jie turi paaiškinti.
Be paaiškinimo, ką turėtų omeny, kaip ją naudoti, pritaikyti gyvenime, nu mes, nu, durniam sekasi. Tai kas pas mus durnas? Apibūdinkit man durnių už savoką mūsų sociume, mūsų visuomenė. Kas tai yra? Elgiasi ne taip, kaip priimta durnius, rizikoja durnius, nedaro taip, kaip visi, nu, priimta jo visi durnius, užsiima nesąmonėm, tai yra to, ko aš nesuprantu, daro durnius. Suprantat? Nu, tai iš esmės verslininkas. Inovatorius, išradėjas, nu, idiotas. Tai yra, tipo, atseitis nesupranta, ką daro, čia iš šito konteksto. Bet reikia jį paklausti, ar tu supranti, ką darai ir kam? O, taip, taip, o, tai kas durnius? Todėl čia tas durnius sekasi, nu, tai čia geriau, nu, žinai, pitietai ten, ryštingiam, dar simtum dariau. Toliau, ką aš pasakysiu, kad, nu, mano, pažiūrėjau, vaiką nepavadinsi durnu, tarkim, 5 metų, 4. Ne, nepavadinsi durnu, ne? Ne. Bet jis nepatikėsit jam labai daug dalykų daryti. Kodėl? Jo toks įsivystymo lygis. Taip pat ir žmonės. Reikia žinot, kas kokiam laiptukė yra evoliucijos. Kažkas kaip bežionė. Daužys, ten žinau, voks, niekins. Nu, kaip bežionė. Nu, tai kaip bežionės, nepyksti, čia įbėgtų pas jūs dabar būtų ten mėtytų, kažką rėktų. Nu, tai ką jūs? Įsigastumėt, bet jūs nepyktumėt, nesakyt, tu durna, atsisėsk, mandagiai. Na, tai vat yra žmonių tokių. Todėl čia tas durnumas labai reikia, žinot, man labai tinka Žak Fresko, ne, jis labai gražiai paaiškina, sako, durnius, kas tai yra per savoką? Tai mes turim visi susitarti, ką mes turim omenyje. Kitaip tai yra, nu, konfliktai, nu, vienas laiko tai, kitas tai, nu, turtingas, ką reiškia tu? Tai vienas, nu, pasidin 10 žmonių. Ir sakys, kas yra turtingas, kitas, oi, turintis dar ne šeimą. Nu, taip, turtingas. O jis sakys, verslininkas. Kai jis sakys, oi, visą laiką užsiėmęs, stresuotas, ne. Kai jis gavęs palikimą, bet kriterijai kitokie. Pagal savo kažkas vertybės, svajonės ir toliau. Todėl, žinot, tokia diskusija apie nieką. Aš stengiuosi visą laiką nuvesti, duoti kažką, kad jūs galėt paimti ir panaudoti. O dabar, ką aš pasakiau, ką aš papasakau, tai galime panaudoti, keisti savo gyvenimą. Keisti gyvenimą. Kaip sakau, kas aš? Tai yra realiai suvokti, kas aš esu. Tai yra, ką aš galiu, ko aš negaliu, oi, kai mes šitą nemėgstam, ko aš negaliu, aš galiu viską. Ja. Ką aš galiu, ką aš moku, kokia mano patirtis, kokia mano gyvenimo rezultatai, pasiekimai. Tai yra realybė, įvertinti save, ne? Toliau, kur aš esu? Kokios čia perspektyvos? Nu, kas negatyvistas, kam nesiseka, tai Lietuvoje neįmanoma. Kam sekasi, tai yra neblogai uždirbo. Lietuvoje galima gyventi, neblogai, čia fainai, nieko, čia jėga. Nu, čia vėlgi, bet faktas yra toks, kas yra. Bedarbystė, ten atlyginimai, versloje ir taip toliau. Kokias lubos yra? Tikrai yra lubos tam tikros, ne? Visur turbūt tikriausiai yra, bet nu, į pasaulį, jeigu eiti, anglų kalba ir taip toliau, nu, ten atsiveria perspektyvos. Trečias, tai yra tikslas man. Nu, suvoki save, suvoki kurusi, tada tu tikslą tada. Tada tik apie tikslą galvoji. Nėra prasmės kitaip švaistyti energijos. Galima sakyti, tikslas sudaryti 1 milijoną į mėnesį. Kur tu esi, kas tu? Tai visi kiti gali ir aš galiu, nu palauk. Nu, tai galbūt švaistysi savo gyvenimą, eidamas neaišku kur. Ir ketvirtas, tada da, tik ieškoti instrumentų. Tik tada. Tik tada. 4 žingsniai. Bet čia matot, per daug abstraktų, reikia sistemos. Taip pat ir santykių sistema kūrima. Irgi toksai, irgi mokymai pas mane irgi yra, kaip sukurti darnius santykius, kaip suprasti, koks vyras arba moteris skirta tau, kaip motyvuoti vyrą moterį, kaip auginti vaikus. Bet tam neišina taip, o, mano vaikas blogai mokinasi, Evgenijau, ką padaryti, kad jis mokinasi gerai. Nėra atsakymo, yra sistema, yra metodologija, žingsniai, kaip nueiti. Kas yra moteris, kas yra moteriška prigimtys, kas yra vyriška, moteriška energija, vyriška energija, kokios klaidos, tai tu taip eini, tas suvokimas gilėja, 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 ir tu paskui patitinkimai pradėtis. Tai yra transformuoji save. Štai tikras mokymas, kuris pakeičia tave, kaip ir to sporto salė, kaip ir mytyba, irgi drastiška, paimti, badau, palauk, tai tu gali gražiai perėti, nekenkti savo, nieko, ne, taip pat irgi ir visur gali. Tai vat,
Todėl čia visada jūsų pasirinkimas, ką jūs renkatės ir kokias žinias į save įsileidžiat, ką darot. Bet manau, kad suprantat, kad atsakymai jūsų visus klausimus yra. Jie egzistuoja. Jie egzistuoja, sprendimai. Yra viskas, apie ką jūs svajojat. Pasaulyje yra sukurta viskas, ko jūs norite. Yra jau sukurta. Namas, mašina, žmogus yra kažkur vaikšto. Jūsų svajonės visos gali būti gyventos. Bet tik jų reikia nueiti. Čia jau klausimas, kiek jūs pasiryžę tam padaryti, atiduoti, ar jeigu jūs metus eisite, vat, kaip kažkas klausiu, 4-5 mėnesius klausau ir vat, nežinau, kiek, gal jums reikia 45 mėnesius klausyti, tada jūs nenorite tų mokymų. Čia klausimas jūsų sprendimų klausimas. Bet faktas, ir jūs negalite kaip paneiti, kad yra visi atsakymai, kaip nueiti ten, kur jūs norit nueiti. Tikrai yra. Tikrai yra. Gerai, kažkam sakys, tai man tik tai milijonas išgelbės, okei, bet galima užsidėti milijoną. Yra, buvo, yra ir bus žmonių, kurie iš nieko, tai yra, nu, vat, iš to pačio kaimo miesto arba rajono arba kaimynas iš viršaus, nu, jie ir sukūrė sėkmingą verslą. Bus. Ir dar. Pranat, todėl viskas yra. Tiesiog ieškokite, kur limpa, kur tinka, kur jaučiat, kad yra atsakymo. Jeigu jūs tinka mano vertybės, požiūrės, taip toliau, ką aš duodu, welcome. Mes galim paimti, man atrodo, dar keletą vietų yra į Dubajų stovyklą. Prašau, važiuokit, pamatysit kitą pasaulį. Investuokit. Jūs, jeigu dabar vat, pirktumėt patys kelionę, jums kainuotų tiek, kainuoja pas mūsų su mokymais. Tai jūs mokymai būtų nemokami, mes tiesiog, kadangi organizatoriai, gaunam nuolaidas, taip toliau, tai pas mus, jeigu dabar skristumėt pats į Dubajų, tai kainuotų tiek pat, kiek dabar pas mus su mokymais kainuoja. Tai va, todėl, pirmin, įdėkit komandą nuorodą į Dubajus, gal kažkas iš jūsų norės, spės pataikyti ir galit skristi. Dar turit, man atrodo, savaitę, kiek pervesti avansą ir pirmin, jeigu tikrai norit pokyčių. Arba galit. Taip, okei. Durnas mūsų visuomenė laikomas drąsus ir be baimės. Nu, būna ir taip. Būna ir taip. Aš jį prisibijau be baimį, nes iš tikrųjų taip jis nelabai supranta. Dažniausiai atsakysiu klausimą. Aš savo radęs atsakymą tokį. Gal jums padės. Labai lengva būti drąsiu, kai tu nieko neturi. Už nieką neneši atsakomybę. Labai lengva. Bet tik tai tas žmogus, kuris sako, aš nieko nebijau, jis tik gautų kažką. Valdžia, žinomumą, pinigų, būtą, namą, mašiną ir jis jau pradėtų bijoti. Ar tai norma? Ne, ne. Aš taip galėčiau pasakyti, kad aš nekartą daug viską praradęs. Ir tikrai ne problema tą patį padaryti, pakartuoti. Bet čia aš save treniruoju, lavinu tam pasirašymu, nes aš suprantu, kad mes neturim būti neprieko prisiryšę ir nuo ko nepriklausome. Nu, tiesiog neturim priklausyti nuo kažkokio tai dalyko, kad jeigu va tas žlugs, tai jau man čia gyvenime nebus. Čia aš dirbu su to. Todėl, jo, reikia atsargiai su tais visais super drąsiais. Jis neturi ką prarasti. Taip, Mindaugas klausė, kokį knygą rekomenduotumėt apie verslą, kuri padėtų keičiant mindset link verslininko arba self-employment nusamdomo darbuotojo. Nu, žinot, Mindaugai, labai mažai, žinokit, yra, aš nemanau, kad, nu, žiūrėkit, gerai, aš tiesiog tikrai žinau visą rinką, tą mokymą ir taip toliau žmonių. Aš turbūt bandau kompensuoti tą trūkstumą grandį. Aš neradau tokios irgi grandies, kad, vat, realų žmogus galėtų paimti ir, vat, vesti po truputuką į tą verslą, į tą geresnį gyvenimą, ne? Aš nebijau prisimti atsakomybę, sakyti, kad aš tą galiu. Aš tikrai galiu, bet kurį iš jūsų paimti, nuvesti ir jūs tikrai sukursit verslą ir užsidirbsit. Ar jūs pajėgsite tai padaryti, ten surizikuoti, mokėti man pinigus, nu, tai visigi atrodo, kad kaip rizika. Tačiau klausimas kitas. Bet aš tikrai 100% galiu kiekvienam garantuoti, nes verslo struktūra, sistema ir jinai, nu, yra visiems vienoda. Iki tam tikro 2-3 tūkstančių 5, tai ten yra iš vis nėra ką veikti sukurti, nu, iš vis nėra ką veikti. Bet iki toliau jau teks eit patiems. Nes nu toliau paskui man turi būti labai labai įdomu, kad aš būčiau valdybos narys, arba akcininkas, arba kažkoks patarėjas. Bet apie knygas. Iš tikrųjų,
Aš negaliu parekomenduoti ne vienos knygos, kuri gali, ne dėl to, kad čia aš taip mokinu ir dėl to, iš tikrųjų, aš bandau dabar sąžiningai prisiminti knygą, nors kokią nors, kuri vat, konkrečiai, ne tai, kad man padėjo, kad aš būčiau girdėjęs, kad kažkam padėjo, nu, žinot, aš kaip nubendrauju su tikrai tūkstančiai žmonių ir mano draugai daug kas mokina ir turi visokių, nu, daug, daug dalykų. Nėra. Daugiausia ir račiausia, kas padėjo, bet tai tik dėka žmogaus asmeninio apsisprendimo būti mokiniu. Netikėti šimtai, kas parašyta, bet suprasti, kaip mokymosi procesą, tai yra biografija žmonių. Arba biografija didelių kompanijų, kaip jos kūrėsi. Tada čia aš jau galiu patarti. Ten Starbucks'as, McDonald's, Henry Ford'as, be abejo, Steve Jobs'as, Elonas Muskas. Tai ir tu žiūri, kaip jisai sprendė problemas, kaip jis po žingsnių. O, tu Elonas Muskas, šio laikmečio genijus, ne? Kuris, vat, kaip buvo berniukas, sukūrė programą, pardavė, investavo, kaip mama surengė pirmą, sumokėjo už konferencijų salę, kad jis galėtų pristatyti investuotojams, ten gauti ten 20 tūkstančių dolerių. Ir kaip jis viską investavo ir viską tiesiog nieko savo neleido, nieko savo, nieko ir taip toliau. Tiesiog kaip tik Džobsas, kaip jisai žiūrėjo ir kaip jį visą laiką netikėjo ir jisai tik tai jis buvo teisus, kad sukurti dėl produkto, aš nekalbu apie asmeninį gyvenimą. Kaip Starbucksas, tai yra visa knyga parašyta apie kaip jie sprendė problemas. Draugai, man tai yra viena geriausia skaitytų knygų. Tiesiog visą laiką, kiekvieną dieną jis sprendė tik problemas. Štai koks yra verslininko gyvenimas. Bet tai nebuvo jam kaip žmogui problemų, iššūkis, bet ten nerealios, visokios, tie pola, tie patentavimas, tai šitie nuo. Nu, visi sakytų blogi, bet tiesiog nereaguoja, nu tai toks gyvenimas. Suprantate, Starbucksas buvo pasiekęs lygį, kad atidarinėjo, dabar galvoju, kiekvieną dieną vieną Starbucks kavinę. Kiekvieną dieną. Į dieną. Kokia sistema. Ir ten yra žmogus, kuris kūrė, kaip jisai metus derino, kad jį priimtų į akcininkus kaip darbuotoją. Į kavos kompaniją, kuri ten buvo kavinė, ten gal ten 4 ar 12, nu senai skaičiau. Pradeda, bet aš tai pasirinkęs mokintis, plius turintis didžiulę patirtį ir mane tai nustebino ta knyga. Nu, man patiko, kad gal realiai, nes visus tos, ką rašo, ten toks še. Bet kaip smagu skaityti, nes nu kas pirks, kaip ten sunku, kaip ten kentėjo, kaip tik nori visi sėkmės, fainai, malonu, gyvenimas yra taip sunkus. Viskas. Pranda, todėl tokia dėl knygų rekomendacija, ką sugebėjau prisimti. Pranda, čia yra, nežinau. Aš manau, kad knygos tikriausiai niekas negalės parašyti, būtent kaip tapti verslininku. Manau, kad tik tai mokymai gali tai padaryti. Ar galima perkelti mokymus į knygas mokymus? Nu, manau, tikriausiai galima kažkiek, bet žmogus interpretuos savaip ir gali sugriauti savo gyvenimą. Jam reikia guru, jam reikia mentoriaus, mokytojo, meistro, kas vestų, jam reikia mokymų, kuris gali užduoti klausimą, kaip aš darau. Klausimai visi jūsų bus atsakyti. Visur jūs gausite sprendimą. O ne, nu vaikeli, žinai, nu čia tai būna. Kas čia per atsakymas? Aš noriu sprendimo. Tam jūs samdo žmogų. Sprendimo, ką daryti. Ne taip, kad aišku, kaip man rytoj milijoną gauti. Tai yra sprendimas, bet rytoj nėra milijono. Tai faktas. Bet 100 eurų gali rytoj užsidirbti. Nu, vat, sprendimas tai yra. Tikros žinios, tikri žmonės, realūs rezultatai, štai kur jums reikia visiems. Ir savo gyvenime, ir kitų gyvenime. Ir tik šito galiu palinkėti. Pirmadienio vakarą. Su jumis buvo Evgenijus. Šiandien gana. Junkite su Dubaju. Pasimatytume gyvai. Būtų smagu iš tikrųjų. Jūsų gyvenimas jau pasikeis. Taigi, ačiū, kas dalyvavo, kas buvo. Ačiū už jūsų klausimus. Kaip visada, tai buvo laida apie verslą. Ir pasimatysime, kaip visada, kitoje laidoje. Taigi, ačiū. Laikus, pasidalinimus, šypsenėles arba piktukus, nesvarbu ką, parodykit savo energiją, ką galvojat, ką mąstot, pasidalinkit. Ačiū, kad buvot ir iki.